Ačiū labai. Tikrai labai įdomi diena ir noriu gal pradėti ne nuo rankų pakelimo, bet nuo kelių tokių, nežinau, esminių žinučių arba kas man labiausiai bent jau įstrigo iki dabar. Tai pasinaudosiu gerbiamo ministro citata. Tikrai nustebino, jog paminėjo, kad neužsiciklinkime ties vienu sprendimu ar viena alternatyva. Ir aš manau, kad tai atspindi iš principo visą kaip ir forumo idėją ir idėją, kodėl mes esame čia šiandien, ar ne? Tai diskutuoti įvairias alternatyvas, pradedant nuo irgi gerbimo viceministro minėtų alternatyvų, į kurias žvelgiame Lietuvoje. Galbūt aš tiesiog pakelsiu šiek tiek aukščiau žvilgsnį Europos mastu ir šiek tiek papasakosiu apie tai, kokias alternatyvas kuria Neste, kaip mes matome šitą dekarbonizacijos kelią, kurį norime nueiti kartu su jumis. Dėl to ir esame čia. Pasinaudosiu Europos komisijos duomenimis, akcentuojant tam tikrus esminius aspektus ir truputį pastrauksiu, kad matytumėt. Kalbame iš vienos pusės apie alternatyvas, kalbame apie ateitį ir apie inovacijas, kurios mums yra reikalingos jau šiandien, kad pasiektume savo tikslus, ar ne, 2030-ieji, 2050-ieji. Bet tačiau paraleliai tuo pat metu tikiu, kad daugelis iš mūsų esame čia iš verslų ir susidurime su tais iššūkiais kasdienybėje, tais praktiniais klausimais. Tai kaip įgyvendinti, iš kur pasiremti ar pasitelkti finansavimo galimybių, kaip investuoti į infrastruktūrą, į automobilių naują parką ir taip toliau. Ir šie duomenys, manau, taipogi šiek tiek patvirtina, ar ne, tą mūsų praktinę pusę. Man gal labiausiai įdomu yra, jog 2050-aisiais pagal Europos komisijos duomenys 35–40% sunkiasvorių dar vis ieškos sprendimų būtent skeistuose degaluose. Ar ne? Tai reiškia, kad ta elektrifikacijos, tas pokytis arba, kaip čia pasakyti, ta kreivė, kurios mes laukiame ir planuojame, gal vis dar neateis taip greitai, kaip mes tikėjomės arba tikimės, bet ateis. Neneigiu to. Išvelgiant truputėlį gal irgi plačiau, ne Lietuvos mastu, bet Europos ir globalių mastų, pasaulinių mastų, tai jau kaip ir viceministras patvirtino, net ir Lietuvoje didžioji dalis CO2 emisijų vis dėlto prisiskiria transporto sektoriui, taipogi ir pasauliniu mastu. Ir vėlgi čia turime tokias lenktynės, ar ne, lengvėjai automobiliai versus sunkiasvoriai, jeigu paėmus tik tai iš kelių transporto, jeigu pažiūrėjus šitą mūsų dalį paveikslo. Tai iš vienos pusės skaičiai kalba už save, iš kitos pusės aš matau labai didelės galimybės ir alternatyvas ir sprendimus, kuriuos mes galėtumėm kartu rasti. Pagal mūsų Neste duomenis ir analizę, tai jeigu žvelgiant irgi 2030-uosius, paraleliai turime irgi augantį poreikį, kuris netgi prognozuojamas patrigubėti, tai yra būtent degalų iš atsinaujinančių žaliavų. Ir be abejo, kalbame apie tai, višta ar kiaušinis, nežinau, rykštė ar saldainis ar morka, kaip čia vadint teisingiau. Ir natūralu, kad vien pasikliauti mūsų verslo partneriais, vien pasikliauti, nežinau, geranoriškais piliečiais ar verslo strategija, kuri yra labai, kaip čia, aukštų materijų, ar ne, neužtenka. Be abejo, kartu ranka rankon eina reguliacijos, eina direktyvos tiek šiandieninės, tiek tos, kurios dar yra planuojamos ir įsigalios. Ir aš manau, kad čia vėlgi patvirtina tą žinutę, kurią jau šiandieną girdėjome konferencijos ir viso forumo metu iš tikrai daugelio pranešėjų, tiek ministro, tiek ir europiniu mastu, jog bendradarbiavimas yra tikrai tas raktas, kuomet mes galime rasti sprendimus kartu. Ir tos kolaboracijos, kurios ne tik tarp verslo partnerių vyksta, bet vyksta irgi tarp privataus ir viešojo sektorių. Mane užkabino šiek tiek šitos paskutinių dienų irgi, kaip naujienos, nes irgi įdomu sekti ir žiūrėti, ką kiti rinkoje daro ir kas vyksta, ar ne, kokios yra tos tendencijos. Tai tiesiog pastebėjau, jog žiniasklaida akcentuoja šiek tiek irgi tarsi šiuo momentu tam tikrą iš elektromobilių gamintojų sulėtėjimą, kas liečia galbūt pirminius planus. Vėlgi ateitis parodys, kuria linkme judėsime, tačiau tai duoda mums vėlgi gerą galimybę pažvelgti šiek tiek arčiau į duomenis ir
koks yra vis dėlto tas naftos suvartojimas arba jo poreikis ir kaip galėtumėm pakeisti, kiek galėtumėm pakeisti jo ir kokiomis alternatyvomis. Tai čia Tarptautinės energetikos agentūros duomenimis 20 metų berods. Mes matome taip, smėlio dėžę, kaip aš pavadinčiau, ar ne, balti rėmai. Tai 22 metais poreikis buvo siekia beveik 4,5 tūkstančio milijonų tonų per metus ir ši tamsi dalis priskiriama yra transportui. Tai matome, kad tikrai dideli skaičiai ir tikrai didelė smėlio dėžė, kurioje vietos yra labai labai daug. Dabar greitai, jeigu prabėgti noriu tiesiog į 2040-uosius, numanoma, kad apie 1000 milijonų tonų galėtų pakeisti naftos poreikį būtent biodegalais arba degalais iš atsinaujinančių žaliavų. Ir tai yra tikrai gera žinia, bet tačiau dar vietos lieka ir kitiems sprendimam. Taipogi elektromobiliai ir elektrifikacija irgi vaidina labai svarbu, didelį vaidmenį, bet noriu akcentuoti, kad vietos vis dar lieka. Tai reiškia, todėl ir esame čia, kad galėtumėm geriau suprasti tas ateities tendencijas. Galbūt tam tikras sprendimas ir bus atliepiamas žaliojo vandenilio gamybos pusė, galbūt yra kažkokie kiti sprendimai, apie kuriuos mes dar tik kalbame ir šiandienoje ir neturime. Tačiau, ką norėčiau akcentuoti galbūt šiais skaičiais ir šią skaidrę, tai jog tikrai visos alternatyvos yra labai reikalingos ir tikrai užtenka vietos visiems, kad visi kartu galėtumėm tos sprendimus atnešti prie bendro stalo. Labai trumpai apie Neste ir kodėl apskritai, bent jau Lietuvoje, Baltijos šalyse, kaip esame žinomi, tai kaip automatinių degalinių tinklas, kodėl Neste gali apskritai ši tema būti svarbi, tai yra pagrinde dėl to, kad nuo kelionės pradžios mes matome ir kelionės galą, ar ne, arba bent jau šviesą tunelio gale. Ir tai yra palikti ateities kartoms tvarę, užtektinai tvarę ir tvarkingą planetą. Ir be abejo, tas tikslas yra labai labai didelis. Todėl mes pasimatuojame save su kiekvienu mažesniu tikslu, kurį tikimės pasiekti ir keliame tikrai savo labai aukštus reikalavimus. Gal paminėsiu tik vieną iš jų, tai yra 2030-aisiais, nuo 2030-ųjų norime padėti visiems mūsų klientam, partneriam susimažinti šias emisijas per 20 milijonų tonų kasmet. Tai reiškia, bendradarbiaudami, vėl akcentuoju, mes galime pasiekti ir savo tikslus, ir partnerių tikslus, ir padėti jiems pasiekti jų tikslus. Ir be abejo, vienas iš didžiųjų tikslų irgi labai mūsų akiratėje yra šiandienoje, tai yra iki 2035-ųjų transformuoti pilnai mūsų pirminę ir seniausią gamyklą Porvo mieste Suomijoje į gamyklą, kuri perdirbs tik atsinaujinančias žaliavas. Tai reiškia pilna transformacija. Kaip jau minėjau, bendradarbiaujant irgi suvokiam, koks yra tas mūsų kelias. Ir mūsų kelias yra būtent pasitelkiant žiediškumo principus, žiedinę ekonomiką. Ir be abejo, tai smarkiai įtakoja tai, ką Neste šiandienoje gali pasiūlyti ir kaip ji mato savo ateitį ir ateitį kartu su kitais. Tai šie sprendimai yra aktualūs aviacijai ir šiandienoje, mano žiniomis, nėra jokio kito sprendimo, kuris galėtų mažinti šias emisijas susijusias su būtent aviacija ar susidariusias aviacijos srityje. Tai yra chemijos pramonė ir tai yra būtent kelių transportas, ką ir diskutuojame šiandienoje. Kalbant apie tai, kas yra tas kuras ir kaip jis gaminamas ir iš ko jis gaminamas. Tai jau čia buvo ne kartą minėta ir aš iš kolegų iš stendo pasiskolinau buteliuką, tai kad truputėlį suprastumėt geriau, kaip gali atrodyti dizelinas iš atsinaujinančių žaliavų, kurios yra dalinai vaizduojamos čia. Tai jeigu norėtumėt pamatyti iš arčiau, paliesti buteliuką, suprasti, kas yra tos žaliavos, labai kviečiu pas mūsų kolegas į Expo salę, ten tikrai galite arčiau pamatyti bent dalį tų žaliavų, ką matote čia. Mūsų orientacija ir mūsų susitelkimas yra būtent didinti mūsų žaliavų portfelį, kurios yra klasifikuojamos kaip atliekos. Vėlgi, bendradarbiaujant, galbūt tokį vieną pavyzdį greitai mesiu, tai
Panaudotas kepimo aliejus, pavyzdžiui, mes turime tokią bendrą verslo sinergiją kartu su Hesburgeriu lokaliai, kuomet iš Hesburgerio superkame panaudotą bulvyčių ar kitų produktų panaudotą kepimo aliejų ir jį kartu su kitomis tvariai išgaunamomis žaliavomis mes tiesiog perdirbame NextBTL technologiją ir iš to išeina toks bespalvis ir beveik bekvapis dizelinas iš atsinaujinančių žaliavų. Aš matau, kad laikas bėga, tai tiesiog trumpai. Ateitis nestoja mums ties atsinaujinančiomis žaliavomis, kurios dabar šiandienoje yra maisto pramonės riebalai ir kitos riebalinės atliekos. Turime daug scenarijų ir tiesiog tyriame irgi galimybės, suprantame, jog keičiasi pasaulis ir mes turime keisti su juo ir norime atrasti kuo žemesnės žaliavas, kuo žemesnės, kaip čia, klasifikacijos, ar ne, kad galėtumėm jas perdirbti ir paversti į aukštos kokybės produktą. Tad čia jau, kadangi parodžiau buteliuką, tiesiog trumpai, kad cheminė formulė šio produkto, tai yra dizelino iš atsinaujinančių žaliavų, yra identiška cheminė formulė iškastinio kuro, tai yra iškastinio dizelino ir jeigu lyginant produktą per visą jo gyvavimo ciklą su iškastiniu dizelinu be biopriedo, biodalies, tuomet šias emisijos galima sumažinti per 90%. Ir labai džiugu šiandienoje, kad turime tą produktą jau prieinama tiek jums, tiek kitiems 71 degalinėje Lietuvoje. Plečiame, kadangi matome prasmę ir poreikį tokių alternatyvų. Viso beje šiandienoje turime 85 Neste degalinės Lietuvoje. Pabaigai, kadangi žinau, kad kalbės ir po manęs apie elektrifikaciją ir elektromobilius, noriu taipogi pasidžiaugti, kad tai yra ir mūsų scenarijus, tai yra ir mūsų ateitis. Ir aukštos įkrovos stotelės jau turime Baltijos šalyse ir ne per seniausiai toks didelis, manau, įvykis įvyko viduryje Suomijos, kuomet atidarėme sunkiasvorių transportui pirmąją įkrovos stotelę Suomijos viduryje. Tai yra tikrai labai smagus, džiugus žingsnis link mūsų visų bendros ateities. Ir be abejo, daug partnerių, čia rodau skaidrę su ne visais partneriais, bet čia yra iš Baltijos šalių partneriai. Dažniausiai kalbame apie tos didelius žaidėjus, galbūt kitose rinkose. Aš norėjau pasidžiaugti, jog tikrai kartu galime daryti tą pokytį ir tų sprendimų reikia. Ir čia yra tik vienas iš tokių milestone, atsiprašau, šiek tiek už nelietuvišką kalbą. Ir tiesiog keli lašeliai, kuriuos norėčiau minčių, kad jūs galbūt išsineštumėte šiandieną, tai yra alternatyvų tikrai yra, jų ateitis yra šiandieną. Vienas iš sprendimų gali būti HVO 100 arba degalai iš atsinaujinančių žaliavų. Manome, kad visos alternatyvos, kurios atneša naudą tvarumui ir aplinkai ir verslam, tvariem verslam, jos yra vertos būti prie diskusijų stalo ir tikrai kviečiame visus toliau kalbėtis, diskutuoti, susitikime ir pratęskime šį dialogą. Ačiū labai. Vajoniai, kokia prezentacija.